Tušti plepalai. Pokalbė apie nieką, apie orą, apie įvykius, apie žmonės. Šitą taisyklę mane iš tikrųjų, jinai mano norma, bet mane šitie dalykai, jeigu galima sakyti, nervuoja, nes jie yra tiek švaistų laiką, atima laiką, jie žaloja protą, jie neneša naudos, jie atima energiją. Baisus dalykas ir šitas, jeigu pradeda kalbėti, kas buvo, tu girdėjai, tu matėjai apie orą, skanų, neskanų, apkalbo restoraną, apkalbo dalykus, kurios mato aplink save. Ne. Tokių pokalbių aš nenoriu ir šitą taisyklę galioja mano gyvenime. Aš nekalbu tuščių kalbų, neplipu apie bet ką.